Sveiki, čia aš noriu sporto žinių vedėjas Imba. Čia bus sporto žinios ir mielai žiūrėkite mūsų reportažą su manim. Simba. Pats Sanas, ko čia veiki manęs? Ei, papūrė, jau prisijau. Gerai, leisiu tau šalia manęs pasidėt. Taip. Turime paruošę reportažą, kad mūsų mokiniai skrydo padangę, skrydo, varžėsi vienas su kitu, kuris yra stipresnis. Taigi, pažiūrėkime šitą reportažą. Jie nesveikai ėda. Visi žino, kas ten žaidžia, taip kad mes jums parodysim be nuotraukų porą vaizdų iš tų varžybų. Taigi pažiūrėkime. Nors nusišau, šiandien mergos būsim crazy ir pragošios nepraleisim, iki ryto būsim au. Nors nusišau, mums pašoks smagi ereliai, šampo kalsim nerealiai, kaip norėsim atsigau. Nors nusišau, nors nusišau. Taip, dėja mūsų sporto žinios pasibaigė, tačiau puikiai praleidome laiką. Čia buvau aš su jumis, sporto žinių vedėjas Jenelis. Ir aš, Simba.